Sveiki, Bobslėjaus fanai ir krepšinio mėgėjai. Seniai matėmės jau beveik kiti metai. Noriu papasakoti apie tai, kaip pirkau motociklą Amerikoje. Nes daug gaunu jūsų užklausų, kaip ten pirkti, į ką žiūrėti, iš kur pirkti, ką geriausia pirkti. Aišku, populiariausias klausimas, ar apsimoka pirkti, ar neapsimoka. Dėl to tai nežinau. Bet pats, kadangi užsidarė, nu kaip neužsidarė, bet jau su Anglija neiškumai dėl Brexito, čia iš Europos irgi, gal nežinau tų kelių, kaip per ką ir kur pirkti. Taigi pamandžiau iš Amerikos. Paskutinį kartą iš Amerikos pirkau gal 2008 metais. Kažką ten. Ir nupirkau dabar vieną Harley. Čia rudenį. FXDB. Street Boba. Ir kažkaip norėjau padaryti tą filmuką, kad nufilmuoti, kaip viskas vyksta, čia kaip tie blogeriai deda. Bet aš kažkaip gal tik tai daugiau noriu, bet nedarau tokio dalyko. Dabar dar vieną motociklą nupirkau. Jisai keliauja iš Amerikos. Ir sėsim prie kompo ir pasižiūrėsim, kaip viskas vyksta, kaip aš pirkau. Į ką atkreipiu dėmesį, kur prašau ir kuo tikiuosi. Tai va dabar čia nedaug liko iki kalėdų. Pats motociklas pagal trekingą pasirodo Klaipėdoj per kalėdas. Pagaliau pravažiavo, gal ne. Pabandysiu nufilmuoti šį ten, koks įspūdis, kai šį pasiėmiau. Ir palyginimas su tuo, ką aš tikėjausi. Motociklas tai europietis. Pasižiūrėsim, kiek bus muito, kiek visko. Bet viskas ten, viską prie kompo apsižiūrėsim. O šiaip, kas įdomu, kai šitą pirkau irgi taip, tas pas laukimas. Kai savo perki motociklą, tai ieškai, žiūrinėjai ten, paskui laukiai. Kaip jisai pareis, ten žiūri trekingą, kaip jisai plaukia, nes šitas iš Kalifornijos parėjo, iš San Bernardo, tai irgi kaip per vakarų pakrantę plaukia iki Panamos, paskui konteinerį uždėjom traukinio pervežė į kitą pusę, į rytinę, į Atlanto vandenyno pusę, nes matyt Panamos, ten irgi laivai kursuoja vieną pakrantę, kitą pakrantę, ten įdomu taip pasižiūrėti tą visą logistiką tų visų konteinerių. Tai viskas išdirbta, nes tarkim įkrauna tą į konteinerį, tai už karto jau matai visą trekingą, kada jisai, kur, kada bus, kada plauks, į kokį laivą perkelę, tai stebėtinai viskas išvystyti ir palyginus, kas buvo kažkada, tai viskas pažengia. Viskas dien pasižiūrėdavau, iš tikrųjų, kaip mažas vaikas, kur jisai randasi, kur keliauja, su koks laivas ten. Kokiu greičiu plaukia ten, sužinau, kai konteinerinis laivas, jų dydžius, greičius. Net pasižiūrėjau, kaip tie mano varikliai atrodo. Vienu žodžiu, nežinau, kaip čia viską padaryti, kad kuo greičiau, kad kuo trumpesni būtų filmukai, nes dabar žmonės neturi laiko, visi skrolina viską, kad kuo greičiau, kuo trumpiau, iš karto atsibosta. Tai va, bandysim. Pasijungiau savo dėžę, taigi. Didysis koportas. Pirkau per koportą. Nu čia, kaip naudotis, viskas aišku. Bet iš tikrųjų, pirmiausia gal reikia susirasti, kas veža iš tos Amerikos, kad rekomenduotų, per kur geriausia pirk. Nes yra koportas, yra jai, daugiau nežinau. Taigi, ką aš nupirkau? Nupirkau tokį daiktą. Aprilį RSV 4. Taip, nupirktas lapkričio 2 dieną iš St. Cloudas, Minnesota St. Cloudas, nu čia gan toli. Iš tikrųjų, ieškant kažkokią, tarkim, aš neku dabar apie motociklus, o pasirinkom motorciklę, ai nesvarbu, metai daugiau būna kokie duoda, aprilyje, nors aišku reikia Harley žiūrėti, ne, nors ir tuono visai gerai šiek, ne, kada čia bus. 23 dieną rytoj. Nu ką, spaudžiam.
Spaudžiam, spaudžiam. Du. Titlas geras. Certificate of title. Aha. Kas čia dabar? Arizona turbūt, ne čia kažkoks. Pasižiūrim iš karto. Maždaug kuri ten vieta. Jo, Arkanzasas, atsiprašau. Arkanzasas. Nu va, tai dabar esmė tokia. Žiūrim, kurioje vietoje tas aukcionas ir, nu, paprasčiausiai prie tos visos kainos prasidės dar atgabenimo iki uosto mokestis. Tai man atrodo, gal iki Hiustono turėtų skaičiuoti. Gal iki šitos rytinės pakrantės. Nu, nesvarbu, bet viskas padaroma, logistika ten žiauriai gerai sutvarkyta. Pirma, kas yra titlas. Na, aišku, apsižiūrim patį emociją. Kaip ir šitas. Greitai vėl nuotraukos permetu. Čia kažkas... skylė kažkokia. Čia gal kažkoks daviklis turėjo būti. O. Mylių nedaug prabėgęs. Čia kažkoks laidas ištrauktas. Bet čia kažkoks nesvarbus. Nu va, piktas daiktas. Piktas, rimtas daiktas. Dabar jo kaina 2,050. Bet ryta bus aukcionas ir jinai turbūt kils. A, 19 metų, tai čia. Rimta. Dabar pasižiūrim, ką čia apie įrašo. Čia kas? Tingi žiūrėt, raktą yra. Čia. Mariklio numerio nerašo. Ai, missing altered VIN. Kas, ką tai reiškia? Ką, vino neturisi? Tai va, tokias detalės visokiausias reikia žiūrėti. Visokios įvairiausias pastabos. Va, rašo, kad run and drive. Reiškia, kur jis įvažiuoja. Viskas gerai. Čia su geometrija. Kiek aš suprantu, viskas gerai. Kas šiam iš vis buvo, jisai... Čia dešinio šono, suprantu, vertės. Dešinio šono vertės, nu bet... reikia gal labiau pasidomėti, jo. Gerai, tai šitas daiktas yra tinkamas pirkimui, tinkamas registracijai Lietuvoje. Pasižiūrim kainas, pasižiūrim gedimus. Daug sugedęs, nedaug sugedęs. Kiek tai maždaug kainuos. O dabar einam prie mano pavyzdžio. Tai aš pirkau RSV 4. Na va, 14 metų. Čia, ta 19. Ne, mačiau istoriją. St. Cloudas yra Minneapolis, Minnesota, o St. Cloudas. Tai čia iš tikrųjų prie tokia nepatogia valstija prie Kanados. Tai kai jį vežė, tai nu, iki šitos pakrantės. Ir iš pradžių į Čikagą, paskui iš Čikagos į New Yorką, ar New Jersey, ir tada krovė į konteinerį ir per Atlantą. Va, aš irgi taip žiūrinėjau. Man, nu, kažkas į kairės pusės grįvės. Va, kliponas nulūžęs. Relė iškritus. Čia galiukas nulūžęs, bet tokie man spoileriai įdomus buvo. Balti. Iš vidaus yra. Čia kažkur irgi matos. Šviesus tokie. Tai čia panašu, kad ar nebus jie kokie kiniški. Bet va, čia vienas viskas tvarkoja. Ką pasiimti? Nėra kamino, bus lentuvo. Šonas kairys. Viskas. Tai va, šį nupirkau už 2,1 dolerio aukciono kainą, bet ten prisidėjo mokestis. Tas pats mokestis yra. Jei sudėdamoji dalis dar prie tos kainos, kai tu nupirki, dar prisideda pakrištų supportas. Čia turbūt versions payment. Aukciono mokesčiai.
Nu ir va, tarkim, čia yra vertė daiktą, už kurį nupirkė. Tarkim, kai mano pavyzdys yra šitas 2001, tai prisidėjo 325, aš irgi pagal šitą lentelę. FIA, tai čia, nu čia to pirkėjo kategorija. Jis didelis, mažas, registruotas Amerikoje ar neregistruotas, paskui prisideda aukciono to laifinimo mokestis, ir paskui tas atvežimas iki, nu, vienu žodžiu, iki konteinerio, iki uosto. Ir paskui bus dar, kai grįš motociklas, sumokėsiu aš už jį muitą lietuvišką. Tai va, dabar toks įdomus dalykas, aš viskas nupirkom, paskui yra vienas aš. Vinas matosi, galvoja, reikia prasiskambinti man pro tą, pro viną, pagal viną, kas ten per, paprasčiausiai paimu viną, įvedžiu į tą, ir fau, žiūriu, kažkas yra 14 aprilį juoda, su tokiu pačiu vinu. Čia kažkoks juodas jau jisai, ai ne, čia mano tas pats, bet nu vienu žodžiu aš per internetą atkasiau, kad jisai jau pardavinėjamas antrą kartą, va, tas pats vienas, tas pats daiktas, jisai parduotas buvo 19 metais, Liepos 23, irgi Minnesotoj, jisai juodas buvo. Tai gražus, bet apie jį ką rašė. 16 milijų, tai čia pas mane 19 tūkstančių, tai čia 3 tūkstančius pravažiavo, yra raktai, važiuoja ir motoras meta mėlyną dūmą. Čia yra bent toks normalus aprašymas. Tai net įsigandau už pradžių, kas čia dabar, kas čia per bairis. Bet tai čia turbūt greičiausiai bus dėl to, kad jisai nuvirtęs buvo. Prisitraukė į oro dėžę tepalo, jį užkūrė ten aukcionę pasibandyti, kad run and drive, kad jisai veikia, pradėjo mėlyną dūmą mest, taip ir parašė. Čia yra geras aprašymas. Logiškai, jeigu jį nupirko, pravažiavo 3000 mylių ir kažkur trenkė į medį, su motoru kaip ir viskas gerai. Gerai, turim tą vieną, dabar yra toks dalykas, va, yra Atlantic Express Corporation'as, pasižiūrime, įmetam, ai va, tas ir yra, Corporation'as, čia per jį veža, va, įmetam vieną, čia įkraunai konteinerius, šitą patį logistikos kontorą, oba, yra toks geras dalykas, kad kaip sako konteinerį, aš matau visą istoriją, o pagal vieną metai, aprilė, Minnesota, kada pakrautas, kada užsakytas, čia iš karto tik nupirko ir iš karto sakė, Čikaga ir Majerska bus vežama ir yra papildomos nuotraukos, čia prieš kraunant į konteinerį, va, lauštas veidrodėlis jau, iš vis nulapoto šoną uždėjo. Iš jums iš tą. Nu. Ai va, įdomus dalykas. O dabar geriau matosi spoileris baltas. Čia greičiausiai bus. Tikrai, kad čia bus kiniški spoileriai. Dar aiškis, ten padarė, nupirko kažkas to juoda. 19 metais. Pakeitė spoilerius. Kiniškus uždėjo. Pardavė. Viskas. Naujai. Tai va, tai toks daiktas. Va, tai pakrovė dabar. Yra konteinerio numeris. Konteinerio numeris ir kaip galima įtrekinti. Įmetam. Va. Iš Čikagos į Klaipėdą. Konteineriukas. 45 pėdų.
Na va, 16 dieną čia jį atvežė iki Illinois. Taip, 16 dieną pakrovė į konteinerį, medėjo ant traukinio, nuvežė į New Jersey, ten į uostą. Pakrovė į laivą, MS Uberty, 5 dieną. Tas laivas čia perplaukė per Atlantą, atplaukė į Europą, Bremenhaveną. 16 dieną iškrovė. Čia vienam terminalį pervežė į kitą terminalą, bet irgi ten tam pačiam uoste. Na va, įmetė 21 dieną, tai čia vakar, buvo 22 dieną, į Rimburgą. Rimburgas. Galim pasižiūrėti, ką jisai daro. Iškrovimas 24 dieną Klaipėdoje. Čia yra toks laivų judėjimo žemėlapiukas. Puslapis. Rimburgas. Rimburg. Va, container šipas. Olandų. Aišku, čia prie motociklo pirkimo nepriko, bet šiaip įdomu. Nu va, kur tas mano laivas? O, koksai. Rimburgas. Nedidelis laivelis. Taip, 21 diena vakar išplaukė iš Bremenhafeno. Atplauks į Klaipėdą 23 dieną, tai rytoj. Rytoj. Nu, kur čia dabar yra? O, Baltijos jūroje. Va, plaukė. Bus rytoj, tai kažkada pasimysiu šį. Turbūt. Jeigu čia atiduos man, nesusirgs, nenumirs jūreiviai ir prokrovikai. Tai va toks ir pirkimas, nežinau. Aš planuoju jį kažkur, nežinau, čia dabar buvo tas skandalas su kažkokiu klaipėdiečių įmonė, kad atsislėpė mokesčius su automobiliais iš Amerikos. Čia va, pirkau Harley prieš tai, tai susimokėjau daugiau negu planavau. Šitą aš nežinau, taip nežinodamas dabar sakau kažkur. Tūkstantis šimtas gal bus. Kadangi tai ne amerikietiškas produktas, europietiškas. Lelele. Nežinau. Šiaip daug gali padėti tas, per ką jūs perkat, tas tarpininkas Lietuvoje. Ten jie vis tiek perka Lietuvoje, bet žmonės dirba Amerikoje, viską reguliuoja. Jie už tą pirkimą kažkiek pasiima 100 eurų. 100 eurų, bet nu ką, jums sugalvos nereikia sukti. Pasirinkat, ką norit. Va, aš pasirinkau aprilį, kažkaip staigiai. Sugalvojau, kad užsimaniau aš jums. Nupirkau, net nežinau kodėl. Galėjau gal ir geresnė pasirinkti. Ai. Kai bus, tai bus. Aš mėsiu tų spoilerius. Tai dabar tik tai reikėjo sulaukti, kada jinai grįš. Gal spėsiu pirkti, bet nemanau, kad čia, jeigu 23, kad čia dabar gaunasi pas mus 23, pala. 23 įkrauna, pala. Nu, kažin ar šiais metais pasimsiu, bet jau padarysiu tokį reportažėlį. Nu, filmuosiu, kaip ten, kaip tas pas motociklas atrodo, ką aš apsigavau, bet manau, kad čia viskas gerai, jis jau. Ta rida 19, toks, nu, aišku, rėmus. Čia matau, pažįstas šiek tiek kojelė išlaužta. Vėl nežinau, bet dar turiu, aš turiu, kur šitas mano. Va, čia turiu tas visas bendras nuotraukas, tai nu, va, toks. Plekštelėjo prieš kraudami. Lupo tą spoilerinį, kažkas. Bet toks, iš tikrųjų, tik pravažiavus, galima lėkti iš karto pasibandyti. Kas ten pridaiktas. Kažkaip gaila to veidrodžio. Kodėlį nulaužė, nes aukcionė tai buvo su veidrodžiu. Toks, tas veidrodis atrodo visai. Sveikas, tik stikliuko trūksta. Nu, gal bus kažkur įkištas dar. Žodžiu, pirkti yra paprasta. Ir
smagu dabar, visi karantinas nėra ką veikti. Tai pirkinėjim savo. Pabandžiau pasimt kažką. O aprilį yra krūta, o dar yra kažkokia tuona 19 metų. Nu, 17 pasižiūrim. Tokia čia New Jersey, ne, tai čia dar arčiau prie. Nu, 17 metų tuono. Irgi smagus strytukas. Kaminas piktas. Nekinietiškas. SC projektas. Irgi rida nedidelė. Pas mane labai didelė rida. Nu ką, ratlankis įdaužtas, bet ratlankiai nėra brangus. Aprilių. Žinėtum, man atrodo, tiesiogiai betakoj aprilios dilerį užsisakant. Jisai ne kažką kainuos. Tai va, ką laukiam? Laukiam.